Trečiadienį Alytaus arenoje paaiškėjo krepšinio turnyro nugalėtojas ir prizininkai. Mažajame finale susitiko Panevėžio Lietkabelis ir Rygos VEF. Pajėgesni šįsyk buvo Latvijos krepšininkai, kurie rezultatu 69-63 nugalėję Aukštaičius užėmė 3. vietą. Ketvirti liko Lietkabelio krepšininkai, 5. vietą turnyre užėmė Gdynės Aseko, nugalėjusi Južno Chimik iš Ukrainos. Krepšinio gerbėjai su nekantrumu laukė finalo, kur Rusijos superklubas iš Maskvos srities susitiko su tik antrus metus LKL žaisiančiais Alytaus Dzūkijos krepšininkais. Vargu ar buvo verta tikėtis pergalės prieš Chimki, bet pasipriešinti varžovams Dzūkija tikrai turėjo planų. Tai rodė pirmasis kėlinys, kurio metu vyko lygi kova. Viskas pasikeitė antrajame ketvirtyje. Po zoninio presingo alytiškiai prarado kelis kamuolius ir tuo pasinaudoję Chimki krepšininkai atitolo nuo dzūkų. Intriga atgijo po ilgosios pertraukos. Keli sėkmingai reidai leido dzūkams priartėti prie rusų iki 5 taškų. Tačiau Rimo Kurtinaičio kariaunai įrodė, kad jie šiai dienai pajėgesni, nugalėdami Dzūkiją 13 taškų skirtumu 57-70. I can say that I'm happy with 3 quarters that we played. Žaidėme gerai 3 kėlinius. Per pirmąjį didžiausia problema buvo neatkovoti kamuoliai. Per antrą kėlinuką net laikėme jų spaudimo. Džiaugiuosi, kad po pertraukos nenuleidome rankų ir pasivijome varžovus. Ta, ką parodėm antroje rungtynių dalyje, tikrai yra gerai, žinant su kokia komanda rungtyniavome. What we showed in the second half, it's really good against the team that Chimki is. Kiek stebėdavau pernai rungtynės ir šiais metais, ir kovingumas, ir žaidimas, vis tiek, sakykime, tai pasaulinio lygio komanda, sakykime, Chimki. Ir taip vyrams sužaisti, aš manau, kad tikrai labai sužaidė gerai, nesvarbu, kad pralaimėjo, bet matos ir trenerio šaunu žiūrėti iš šalies, kaip dirba treneris, kaip kiekvieną nepalieka be dėmesio, be pastabų ir taip toliau. Aš iš tikrųjų nuoširdžiai labai džiaugiuosi mūsų komandą. Alytaus klubo treneris sako, komandoje dar gali būti pasikeitimų. Dar vis žvalgomės į tam tikrų pozicijų žaidėjus. Tie, kurie žaidė šiandien, ne visais esu patenkintas ir tai jiems pasakiau. Bet dauguma jų komandai tinka. Kaip fanai vertina šių metų komandą? Sudėtis, manyčiau, su praeitais metais yra daug tikrai stipresnė. Tai įrodė ir šitos visos turnyras Alytuje įrodė draugiškos varžybos Šakiuose, kad komanda iš tikrųjų yra pajėgi, treneris labai yra stiprus, asistentai irgi tikrai stiprus yra, žaidėjai supirkti kol kas yra, mums patinka iš tikrųjų. Manyčiau, į žaidėjo reikia dar vieno, nes Giedrius vienas netems, amerikietis, nenoriu prieš savo komandą blogai šnekėti, bet amerikietis, netinka šiai komandai, aš taip galvoju, Ronimosas. Dar trūksta matomai žaidėjo ir gero metiko. Ko galima tikėtis LKL? LKL? Medalio. 3. vieta mūsų. LKL sezonas startuoja rugsėjo 24 dieną. Dzūkija Klaipėdoje susitiks su šiais metais Eurolygoje debiutuosiančiu Neptūnu.